Labas vakaras ir ačiū, jog įsijungėte šią tiesioginę Citadelę. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro transliacija jūsų ekranuose Šiaulių. Arena iš paukščio skrydžio, kur jau už kelių minučių prasidės Šiaulių ir Alytaus Dzūkijos dvikova. Šeštadienio rungtynės Šiauliams su Utenos Juventus pirmoje dalyje. O čia trečioji Dzūkijos klaida. Mindaugas Lukauskis, jo dėjimas iš miesto Ogrės, Ogrė ekipoje. Šiauliai tikrai neblogai kinasi šį vakarą, jau ne pirmą kartą. Pamete kamuolį Eimantas Stankevičius, atliko metimą jau jo nebeturėdamas, o Artūras Jomantas dar kartą sėkmingai. Kol kas Alytaus Dzūkijos komandoje. Štai toks Andy Van Lito perdavimas. Gražiai įmete kamuolį. Fridriksonas įmestas kamuolys Van Litui. Jis drąsiai žaidžia nugarą prieš Modestą Paulauską ir 2+1. Progas papildomoms atakoms. Elvaras Fridriksonas, atmestas kamuolys Varnui, šis iš toli 3 taškai ir 7. Simas Jasaitis. Čia Tado Rinkūno talimas metimas, pavyksta pataikyti Rinkūnui. Rinkūnas, trečiasis jo bandymas ir pataiko Tadas Rinkūnas. Greito tolimo metimo čia išmeta Dzūkija, Kristupas Žemaitis, taiklus Jošu. Lukauskis Berziniui įmeta kamuolį, šis turi ūgio pranašumą prieš Matą Juciką. Atkovoja kamuolį dabar pats Berzinis po paties savo. Berzinis. Jo atsakas taip pat sėkmingas, tęsia savo geras rungtynėse. Paulius Danisevičius įmestas kamuolys Artūrų Jomantų, šis ir vėl nugara prieš Krestininą. Šį kart pavyksta pralaužti. Ir kiek mažiau nei 2 minutės, surinktos jų 4 komandinės. Kasparas Berziniui. Trečiasis skrėjo pro šalį. Ištampyta Šiaulių gynyba po krepšių. Matas Jusikas. Fridriksono 2-2 su Kasparu Berziniu. Meta pats Elvaras Fridriksonas ir pataiko tolimo metimą. To neprireikė dabar, netikslus Simo Jasaičio metimas. Lukauskis iš kampo per Artūro Jomantą iškeltą ranką. Rinkūnas įmeta kamuolį Jomantui. Polo Marinelį laisvas iš 3 taškų zonos. Taiklus Polo Marinelį. Tas nuotaikos galbūt Šiaulių ekipoje, kad na, taip skaudžiai buvo pralaimėtas pirmasis tarpusavio mačas Alytaus Dzūkijai. Kristupas Žemaitis. 10 yra įmetę Dzūkijos krepšininkai. Kelios sekundės dar buvo Šiaulių išpuoliui su Šiaulių krepšininkai. Tai kol kas didžiausia jų persvara. Šio vakaro rungtynėse nespėjo Lukauskis prie Tomo Pačėso. Martina, atsiprašau, prie Tomo Pačėso. Taškų pelnyti nepavyko, greitoje atakoje dar du Tado Rinkūno taškai, 4. Elvaras Fridriksonas. Jo, 2-2 su Arminu Urbučiu, pats meta iš toli Elvaras Fridriksonas ir pataiko. Kristupui Žemaičiui. Į greitą ataką pasileidžia Šiauliai, Martynas Varnas, 3 taškai. Pataiko Martynas Varnas. Pataikęs. Fridriksonas, štai toks jo perdavimas Arminui ir Maras Fridriksonas. Kieta ten Berzinio užtvara. Ir toliau Fridriksonas, sudėtingas metimas čia. Prie Fridriksono Tadas Rinkūnas, Fridriksonas iki galo, 2 taškai su pražanga. Pataiko Alvaras. Kristupas Žemaitis su kamuoliu. Suspėja atlikti metimą, pataikti nepavyksta Kristupui Žemaičiui ir švenčia čia Šiaulių krepšininkai. Patenka į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės kitą etapą Šiaulių ekipoje.